Hello. Kristina, hello. Oh, hello. We are in Šventoji. Šventoji is Lithuanian. Holiday resort city or town. Gėlynai va gražiausi. Labai daug žmonių. A lot of people. We are traveling on bicycles. Dviračiai. Dviratis is a bicycle. Dviratis. Du ratai. Two wheels. Dviratis. Two wheeler. How was it going by bicycles? It was very good. Thank you very much. Šiandien jūra rami. Šiandien jūra rami. Today the sea is calm. Banga. A wave. Gera buvo plaukioti. And talking about the sun, I got a bit too much of sun. We are going to the Latvian border. Mes einame link Latvijos sienos. Kaip angliškai bus link? Towards, link. We are going towards Latvian border. Kur mes čia atėjom? Aš nežinau, labai keista vieta, žinokit. Ar čia benamiai kokie gyvena, ar šiaip įdomus žmonės. Bet labai čia įdomu, žinokit, labai nematyti. Va ir tipis yra. Tipis ir kryžius mašinai, matai? Ir kažkokių va primėtyta dalykų. Čia gal menininkų kažkokia tai vietovė. Taip, gali būti menininkų susiriejimo vietovė. Sako, nusipelnėme gyventi geriau. We deserve to live better. Važiuosim. Latvijos Respublika. Ate, einu į Latviją. Ne iki Latvijos. Einu į Latviją. Aš jau Latvija. Tai čia Lietuvos Respublika. This is Latvian. Dabas Parks. It's nature park. Ozols, ąžuolas. Ąžuolas, oak. In Lithuanian ąžuolas, in Latvian ozols. Oh, this little one. Okay. And we can see Būtingė terminals. So we're just at the border with Latvia. Va, vienais naftos tie terminalai, taip? Yeah.
daug ėjome labai, pavargome, iki pat Latvijos nuėjom. O dabar ilsimės. Gersim arbatą karštą su kokia bandelė su pyragėliu. Today we can learn some words and phrases about vacation, about holidays. Atostogos. Atostogos, vacation, holidays. Atostogauti is a verb to spend vacation, to be on holidays. Kur tu šiais metais atostogausi? Where are you going to spend your holidays this year? Aš važiuosiu prie jūros. Aš važiuosiu prie jūros. I'm going to the sea. Prie, next to. Aš važiuosiu prie jūros. Mes važiuojame prie jūros. We are going to the sea. Mes važiuojame prie jūros. Mes važiuosime prie jūros. We will go to the sea. Mes buvome prie jūros. We went to the sea. Mes buvome prie jūros. Mes važiavome prie jūros. Ar jūs maudėtės jūroje? Ar jūs maudėtės jūroje? Did you swim in the sea? Mes negalėjome maudytis. We couldn't swim. Mes negalėjome maudytis, nes buvo labai didelės bangos. Nes buvo labai didelės bangos. Waves were labai didelės, very big. Banga, it's a wave. Jūra labai banguota. Jūra labai banguota. The sea is very wavy. It means that waves are very big. Banguota jūra. Banguotas with waves. Banguotas, it's an adjective. Jūra yra rami. Rami. Rami, quiet. Jūra yra rami, bet poilsiautojai yra labai triukšmingi. The sea is quiet, but poilsiautojas. Ilsėtis, to rest. Poilsiautojas, it's a tourist. It's a person who is spending his vacation, in this case, at the sea. Poilsiautojai prie jūros yra labai triukšmingi. The people who are spending their vacation at the sea, they are very noisy. Triukšmingas, noisy. Triukšmingi, noisy for plural. Poilsiautojai triukšmingi. Maudytis, to swim in the sea. Plaukti, to swim. Maudytis, literally, it's to bath. Degintis, it's sunbathing. Sunbathing. Degintis. Degintis, degintis saulėje. Būti saulėje, to be in the sun. Būti miške, to be in a forest. Būti prie jūros, to be at the sea. Būti pliaže, to be at the beach. Pliažas, it's a beach. Pajūris is a place next to the sea. Pajūris. Mes važiuojame prie jūros. We are going to the sea. Mes važiuojame į pajūrį. We are going to the sea. Einu į pliažą. I'm going to the beach. Grįžtu iš pliažo. I'm coming back from the beach. Mėgstu vaikščioti prie jūros. I like to walk at the sea. Mėgstu bėgioti pajūriu. I like running at the seashore. Kopos, dunes. Lietuvos pajūryje
yra kopų. At the Lithuanian coast there are a lot of dunes. There are dunes. Didžiausios kopos yra Kuršių nerijoje. The biggest dunes are in the Coronian spit. Smėlis, sand. Smėlėtas krantas, sandy shore. Smėlėtas pliažas, it's a sandy beach. Šaltas vanduo, cold water. Šiltas vanduo, warm water. Vanduo kaip arbata. The water is like tea. Aš seniai neturėjau atostogų. Aš seniai neturėjau atostogų. I haven't holidays for a long time. Aš seniai neturėjau atostogų.